Lietuvos širdyje, kur atgyja senovės pasakos, yra stebuklingas kampelis, apie kurį mažai kas papasakos. Tarp miškų su šimtais genių yra vieta, vadinama šypsenos slėniu. Ir šią naktį, kai dangus pilnas žvaigždžių spinduliuoja, Kalėdų senelis sau po nosim žiemos dainą niuniuoja. Jis pradeda savo kasdienę kelionę paslėptais slėnio takeliais, kad sužinotų kalėdinius norus, kuriuos jam atplukdo upelis. Per sniegus ir per pūgas vingiuoja upelis vardu Džiugas. Pagal ledo lyčių judesi upelis visiems neša džiugesį. Didžioji zylė ištikimai šalia skrajoja, visada perspėja, jei senelis ne ten deda koją. Kartu jie rūpinasi, kad visi, kurie laiškus rašė, per Kalėdas gautų tai, ko prašė. Šypsenos slėnis nepaprasta vieta mūsų žemelėje. Tai magijos ir gamtos slapta šokio aikštelė. Bet ne viskas čia matoma plika akimi. Didelės paslaptys glūdi po žemės paviršiumi. Po žeme slepiasi kitas pasaulis. Ten taip tamsu, kad turi saugotis nesusitrenkti makaulės. Pasaulis, kur retas prašalaitis apsilankys. Barzdukų požemiai, kur šoka šešėliai ir saugomos paslaptys. Požemiuose, kur barzdukai šeimininkauja, vyksta vidurnakčio dūzgės su daug juoko ir šešėlių sauja. Ritmas aidi, žiūrovų akys įsiplėtę. Viskas turi jau tuoj prasidėti. Miestelėnai kuo ryškiau puošia eglutę, į jos viršūnę kelia žvaigždutę. Visi stengiasi parodyti per mišką kelią, kad dovanų atneštų Kalėdų senelis. Kai kalėdinė eglė sušviečia taip ryškiai, barzdukų lobių magija pranyksta. Bet kad ir kaip jie stengiasi šviesą sustabdyti, gimsta planas Kalėdas sužlugdyti. Turėdamas sąrašą su svajonių dovanėlėmis, Kalėdų senelis sukasi tarp lėlių ir mašinėlių. Tikrina krepšį, ar jis nuo dovanų nesprogsta, ir kiekvienam vaikui atneša tai, ko jis trokšta. Kadaise šviesus ir blizgantis jų lobiai švytėjo. Dabar su kiekvienom kalėdom jie vis labiau nykti pradėjo. Kalėdų eglės šviesos jiems neša tik nemalonumus. Tad laikas apginti savo požemių namus. Jie pavydi džiaugsmo, juoko ir linksmybių, trokšta grįžti į laikus, kai turėjo pilną urvą spindinčių brangenybių. Tačiau visi jų norai prasmego tarsi į peklą. Šviesa užvaldė požemius, lobiai liko tik prisiminimų šmėkla. Planas aiškus
ir tikslas kraupus – pagrobti kalėdų senelį ir žiūrėti, kas bus. Visi nusivils nesulaukę dovanų ir kitais metais nebedegs kalėdų žiburių. Pas kalėdų senelį nekviesti svečiai atkeliauja, iš požemių išlindo didžiulė barzdukų gauja. Artėja šešėliai tamsiuose pakampiuose paskendę, jie nori sugadinti laukiamiausią žiemos šventę. Kalėdų senelis iš netikėtumo apšalo, barzdukų akiplėšiškumui nėra galo. Jų burtai traukia senelį po žemę, kovojusi zylė liko tik su kepure snape. Kalėdų rytas išaušo ne toks kaip visada, vietoj dovanų po egle liūdna tuštuma. Ištikimoji zylė renka būrį kalėdų senelio ieškoti. Ji vedasi kartu vaikus, barzdukams kelią pastoti. Nors ir nedrąsu į tamsius požemius žengti, bet draugų būryje baimės galima išvengti. Kartu jie pasiryžę įveikti bet kokias bėdas. Visi pasiruošę kovoti už kalėdas. Šalčio ir šešėlio globoje, kur visada tyla, ima įdėti daina, skleidžianti šilumą. Kalėdų rytų rožė, jie nežydo lylio. Kalėda, kalėda, sekminių rytų dievai pasidarė lylio. Kalėda, kalėda, dievai pasidarė, ežerai užšalo lylio. Kalėda, kalėda, jaunas bernelis laidelį kirto lylio. Kalėda, kalėda. Auksas gali spindėti, o brangenybės gali blizgėti, bet meilė ir vienybė visas negandas turi nugalėti. Melodija, kuri sujungia du pasaulius į vieną giesmę, primena visiems tikrąją kalėdų prasmę. Būti kartu ir dovanoti vieni kitiems džiaugsmą, dalintis laimę, tarsi tai būtų tavo sielos šauksmas. Barzdukai įnirtingai saugojo savo lobynus, tikėdami, kad jie yra jų galios išteklių kalnynas. Bet nuoširdi vaikų daina atvėrė akis. Meilė, džiaugsmas ir vienybė yra tikrasis brangakmenis.
Kalėdos išgelbėtos, visi aplink eglę sustoja smagiai, o barzdukai ir vaikai nuo šiol amžiams liks draugai. Pasaka baigėsi, o iš dainos liko tik natos. Ir balsas užkimo, laikas ir man išgerti arbatos.